Sveiki visi žaliai balti, su jumis dar vienas podcasto Pick and Pod epizodas ir šį kartą podcastas skirtas išimtinai tik Žalgiris Insider prenumeratoriams. Šiandien esame kartu su Tautvydu Saboniu ir šiandien neturėsime, šią savaitę neturėsime įrašyto papildomo Pick and Pod Talks epizodo su vienu iš krepšinio pasaulio atstovų. Tie epizodai grįš ateityje, o dabar mes kalbame apie Kauno Žalgirio aktualijas, apie tai, kas vyko pastaruoju metu su komanda ir aišku paliesime ir kitas krepšinio aktualijas, taigi Tautvydai, kaip jautiesi? Gerai, puikiai. Kaip ilgas savaitgalis, ar kažką spėjai ypatingo nuveikti prieš rungtynę su Rytu ir po vis tiek laisva diena buvo? Jo, bet buvom nuvažiavę dublius pasižiūrėti, tai visai įdomus, gražus, faina, bet gaila, abydma, bet labai gerai, gerą kovingumą parodė. Aš irgi žiūrėjau tas rungtynės, bet iš namų ir jau galvoju, kad viskas yra aišku, laimėsim, patenkam į ketvirtfinalį, bet nu, taip ir būna su tais jaunais žaidėjais, ne? Nu jo, ypač du patyrėjus veteranai, paėmė ant savęs ir nu ką padarysi, gera pamoka. Man Mindaugas Stašys kažkuo priminė staiga tapus išeina Larkina NKL lygyje, kai pradėjo tuos trajakus mėtyti po užtvarų. Nu jo, daug flopino irgi, bet žinai, naudojasi savo pranašumą ir tikrai jisai ir Ruikis, matau, jo, man tas Ruikis. Labai gerai, ta paskutinė ta, kada ta trajeka įkalė, žinai. Vėl sakau, gaila dėl jaunimo, bet rodė gerą kovingumą ir labai gera pamoka jiems pasitė ateity. Žinai, kad man tas Ruikis tą pačią dieną dar žaidė studentų lygos grajų? Nu, galiu tikėti, jeigu 38 metų toliau žaidė ir tas tris varžybos vos per savaitę ir dar sužaidė tą, tai reiškia, vyras labai gerai pasižiūri kūną ir maladėt. Tai. Kas tau, pavyzdžiui, kyla iš tokių ilgamžių žaidėjų atmintį, kuris labai ilgai žaidė, atrodė, buvo ilgamžius, išsilaikydavo, galėdavo tokį krūvį panešti, kažką pamini iš savo karjeros ar iš to, ką šiaip stebėjai, nekyla jokių... Arvydas Sabonis. Arvydas Sabonis. Buvo, kem vienu metu. Tai va, tau geras pavyzdys, man atrodo. Šiaip vienas geriausių pavyzdžių įmanoma. Gali būt. Tai labai gerai, labai ant lėkštutės kaip sakyt, man padėjai. Pats netikėjau, kaip atsakymas buvo visiškai čia pat, jo. Gerai, pakalbėkim apie aktualijas, pradėkim galbūt nuo savaitgalio, nuo tai, kas buvo karščiausia Žalgirio grajus su Vilniaus ryto ekipa. Rungtynės, kurios, galvoju, pagal jūsų iš ankstinį planą nebuvo tokios, kokios turėjo būti, ar ne? Jūs negalvojot įsivelti į puolimo rungtynės su rytu ir pabaigti rungtynės 97-94. Koks buvo tas pirminis planas ir kodėl nuo jo buvo nukrypta tau galva? Nu, nereikia pamiršti, kad jie irgi dabar... Be čempionų lygą, be KMT ten, žinai, jiems šitas varžybos tikrai daug reiškia ir labai matėsi, tikrai buvo pasiruošę. Energijos lygio, ar ne? Jo, energijos, čia kaip sakyt, daug daugiau energijos pradeno nuo pradžios varžybų, matėsi jų. Apart from gal Arno pirmas tipinas, kur atrodo, gerai, o taip kaip persižiūri grajų ir tuo momentu, kaip varžybos vyksta, jau tik, kad jie atėjo žais, jie atėjo pasiruošę, pasidarė namų darbus. Ir mums truko truputį šaltakraujiško momentų, tokių atskaityti situacijas. Irgi galiu pasakyti, kad nu, Kynas daug prametė tokių lengvų metimų, bet, sakau, jie atėjo pasiruošę ir mes ne taip gal pasiruošę kaip jie. Kaip treneris... Ar iškart pajunti, kad rungtynių metu velnės? Nu, tikrai jaučiam, kad nekontroliuosim gynyboje šitų rungtynių. Ar greitai pasijaučia, kad nu, rungtynės gali staiga peraukti į tokias puolimo lenktynės? Nu, gal taip staigiai ne, žinai, vis tiek tik į savo žaidėjus, galvoja, jie išeis iš tokio, ne, kad dobėja, bet tokio, žinai, to, nu, prasimuš, ne, kaip sakyt, bet kuo toliau žiūri, kad jie tikrai atnešė daug kovingumo ir mes trūkom to ir taip pradedi jaus, kad gali gal, bet kad taip, ne, tikrai. Kada labiau jautei, kad padai buvo kutenami, ar tada, kai rytas grasino nuo tol dviženklių skirtumų, kas berods buvo trečio kelnio ar ne metu, ar kai pačioje pabaigoje Uleckas pataikė tą dvitaškį, mažiau nei pusė minutės, minus trys ir tada... Žinai, vėl toks, taip, trečiam kelniui buvo, nemelosiu, buvo gal toks, žinai, mintis į galvą, bet man daugiau tas antras kelinys mūsų, mes ten kur irgi nukritom, gal ten šeši taškai kažkokie. Ir mes kai Lukas tada tą atkarpą, ar ne? Taip, ir tada, žinai, gerą atkarpą Lukas, šiaip Luko varžybos labai top lygio buvo. Ir taip matai, kad tos energijos atsirado, sustabdėm jos, užbėgom ir matosi, kad nu, galim kontroliuoti tas varžybos. Tai toks, okay, we just, mes turim, žinai,
daugiau į save žiūrėti, bet vėl prie to grįžtam, kad jie buvo pasiruošę ir jie kovė, jų kovingumas buvo tikrai topinis ir trečiam kelinį sugriuvom truputį ir toks momentas gal, bet sakau, mes tikim tą komandą, tikrai mes žinom, kad mes geresni, žinai, tai kaip sakyti, eini, darai, ką treneris nori, atsiranda tas kovingumas ir finale nu, laimėjom grajų. Ta Luko atkarpa yra labai charakteringa, nes kartu parodė, kad žaidėjas, kuris įneša energijos tokiose rungtynėse, kur labai svarbu energija ar ne, ir gali labai ryškiai išsiskirti iš to viso konteksto, nes galbūt ir komanda po Belgrado rungtynių nu, negalėjo spinduliuoti 100% energiją, kaip tu masai. Nu, taip, žinai, vėl, aš to kartu sakau, Lukas LKL yra cheat kodas, LKL labai mažai komandų, mažai žaidėjų gali sustabdyti Luką, jeigu Lukas dar ateina su tokio mentalitetu, su to killer instinctu, kaip praeitą dieną, tai tikrai jisai LKL topinis žaidėjas. Eurolygoje kartais būna sunkiau, kodėl fiziškesni, dideli kūnai, į žaidėjai, kur vos du metriniai, tai jam gali būti sunku ir tai, žinai, bandai jam surasti tas varžybas, kurisai gali daugiau dominuoti, bet LKL dar pats kaunietis, nu, kaip sakyti, daug metų Kaune, žalgirietis, tai tas varžybas tikrai puikiai supranta, žinai, ir leidė jam įmes vieną, tai tau ir įmes 17. Ar jauti, kad su jaunesniais žaidėjais, na, tarkim, čia joks priekaištas, tiesiog amžiaus tai skirtumai, kad jaunesni žaidėjai neužaugė prie tų atkaklių ryto, žalgirio kovų, kitaip įeina į tas rungtynės. Na, bet čia su visko, žinai, čia kitie laikai, kitas mentalitetas, visi jaunimas, visai kitaip į viską, ne tik į krepšinį, taip į kasdienybę, yra daug dalykų, kur jie kitaip vertina, kitaip žiūri, negu mūsų amžiaus, negu mūsų tėvų amžiaus, žinai, tai čia tokia realybė, reikia su to priprasti. Bet yra faktas, kad tas ir yra, kad kaip mano tėtis pats žiūri rytą Žalgirį, kaip aš žiūriu Žalgirį rytą ir kaip gal, ką žinau, Juzienas ar Rupelis ar Vokataitis žiūri, kaip pavyzdys. Tai yra different generation, žinai, tai čia blogai ar gerai nėra, čia tik reikia, žinai, adaptuotis ir bandyti išreiškti, kas tas varžybas reiškia. Ir 1 milijono vertės klausimas, tai ar buvo pražanga puolime Markusui Fosteriui, kaip tau ten viskas iš šono atrodė? Aš matau, Soliukės sėdant prie mūsų tiesiai. Nes situacija prie pat jūsų. Jo, tai aš matau, kad nu, matosi tos judesius, bet ir visas varžybas buvo, ir Kininas darė, ir Valyčka darė, žinai, per tą grajų, buvo daug tų tokių judesių ir pagal kaip sakyt, taisyklės, jeigu kabina žmogus, tai reiškia, yra puolimo bauda. Tai aš manau, kad buvo bauda. Mhm. Plius labai taip, gal jisai būtų truputį paflopinęs, gal būtų taip kontaktas griuvęs, gal būtų, jie, būtų ten Arnas, jeigu neklystų, būtų Arnui bauda, žinai, sunkiai atkarpa, teisėjai švilpė, ką švilpė ir šį kartą mums tas padėjo. Kalbant dar apie Kinono pasirodymą, jis per tas kelias paskutines atakas rinko tuos svarbiausius taškus, per pirmus tris kėlinius turėjo, kaip Kinonui pavyksta tą jungiklį taip staigiai persijungti, ar tiesiog tai buvo klausimas apie tai, kada tie metimai jo sukris? Na, sakau, pradėjo varžybų dar prametė daug gerų situacijų. Nuovergis gal šiaip stresas kažkoks, ką žinau, žinai, būna, bet vėl jisai iš tų vienetų žaidėjų, kur Eurolyga yra, kur tikrai top lygo talentas, kur mes ir jau su jo kalbėjom, kur jisai, kaip ir pats sakė, supranta tą svarbumą ir tą kaip sakyt, tą pasitikėjimą iš komandos draugų, iš trenerių, iš viso Kauno, tai dar tokiose varžybose jisai ant galo pasiema ir jisai vienas iš tų, kur tą turi, tą tokią, kur gali įjungti ir krito ir vėl už tai jisai Kininas. Ir atrodo, viską ramių veidų daro, nesvarbu, ar jam trečio kelinio atkrapa ar ketvirto pabaiga, jis vienodai viską priema su tuo susigyvena. Taip, ir tai žinai, mes tikingi, kad mes tokią aukščio lygo žaidėją turim. Mhm. Dar, žinai, norėjau paklausti apie kitą dalyką susijusį su tom rungtynėm. Green White Boys buvo, kaip čia pasakyti, nepersodinti, nes jie niekad nesėdi rungtynių metu. Jie tiesiog buvo vienam sektoriui ir Green White Boys dabar yra už varžovų krepšio tame sektoriuje. Kaip tau patiko būtent tas jų relokavimas? Jis kaip atrodė? Labai gera idėja ir šiaip su treneriais, su komandos nariais kalbėjom ir sakėm, tikrai daug daugiau atrodo jų, iš karto atrodo toks visas tas palaikymas ir aišku tiems mūsų kaip sakyt, priešininkams nepatogu, kol reikia ten, žinai, tai žinai, labai faina buvo ir kad taip daug, kaip taip, ko daugiau ir taip toliau taip būtų. Mhm. Edmondas Sumneris, noriu apie jį pakalbėti ir kartu pereiti rungtynės Belgrade. Nori pamatyti visą video? Tap Žalgiris Insider prenumeratoriumi.